Labą dieną, įmonė Metalum Opera, mano vardas Jaroslavas ir šiandien gavom tokią nestandartinę užduotį pagaminti vibro padą arba kitaip jis yra vadinamas vibro laikiklį. Kas tai yra ir kur jis yra naudojamas. Tai toks ganėtinai primityvus mechanizmas, aš jums parodysiu va šitaip, kaip jis veikia ir iš ko jis yra pagamintas. Pagamintas jis yra labai paprastai 20 mm plokštė, prie kurios yra privirintos atraminės sienos, čia yra tokias sukabinimas, sutvirtinimas, plus yra privirintos veržlės, į kurias įsukamas varžtas, irgi su atraminiam tokiom vat sienelėm. Užfiksuojamas veržle, prie šitos pusės yra prisukamas pramoninis didelis vibratorius ir visas šitas grožis yra kabinamas kranu, privažiuoja prie tos talpos, ant kurios sienų yra privirinta dvitėjinė sija nedidelė. Varžtai yra atsukami, pro šitą tarpelį įsikiša šitas mechanizmas. Va čia jau užeina, čia va yra, aš jums parodysiu, va, galit pastebėti, va čia yra toks tarpas. Ir ta sija yra prispaudžiama iš abiejų pusių šitom plokštelėm. Fiksuojamas varžtas, įjungiama vibracija ir tokiu būdu reiškia, tos birios medžiagos, kurios užsilieka arba kampuose, arba kažkur viduje ant sienų, nukrenta žemyn, nes ta talpa yra iškraunama per apačią. Taigi toks darbelis šiandien mūsų laukia, tai nieko nelaukdami, tada pradėkime. Tai pirmas darbas, nuo kurio pradėsime, tai tada susipjaustom plokšteles ant plazminių pjovimo staklių ir po to susipjaustysim dar šešiakampius į rušinukus, kurie bus reikalingi mūsų mechanizmo gamybai. Judam prie plazmos. Taip, parašiau jau beveik visus lakštus reikalingus mūsų mechanizmo gamybai. Tai reiškia padas iš 20-tuko, radau štai tokį gabalą. Atraminė tą sujungimo tokia sienelė iš 12-tuko. Varžtų, reiškia, tos plokštelės iš 8 mm padarysim iš Raekso 500, o pačios tos atraminės sienos, kurios yra privirintos prie 20-tuko, yra pagamintos iš 16-tuko. Tokio mažo gabalėlio aš neturiu, užtat turiu štai tokį. Didelį atsargoj dar vienas, net du netgi yra likę. Tai dabar užkrausim ant staklių ir pradedam pjovimą. Užsimaunam pirštinės ir kraunam mūsų lakštą ant pjovimo stalo. Aš jau užkabinau jį kranu, tai dabar pakeliu. Lakštas nėra labai lengvas, visgi 16-tukas, 750 ant 1500 lakšto dydis. Be kranų nėra šansų jį pakelt. Gerai, ir dabar važiuojam. Važiuojam dabar prie mūsų staliuko. Gerai, padedam kažkur čia. Pakrauti tokį lakštą be kažkokios papildomos įrangos būtų nerealu. Todėl visada, jeigu kažkas... Gerai, tai krano mums dabar jau nebereikia. Pakelsim į viršų ir... Viskas, krano mums nebereikia. Patraukiam jį į šoną ir pradedam pjovimą. Pradėsime pjovimą nuo storiausios detalės, tai 20 mm plokštė. Ir trumpai parodysiu, kaip tas viskas vyksta, kadangi tai yra paprastas stačiakampis ir nereikalauja jokio specialaus brėžinio, tai tiesiog užeinam į biblioteką, pasirinkame stačiakampį, užrašome tuos duomenis, kurie yra mums reikalingi. 230 ant 290, šitie 10, tai čia reiškia kiek iki pradžios. Tada prašome parodyti, štai jis mums parodys, kaip jis atrodys, spaudžiame OK, pasirinkame Auto, View ir viskas. Staklis paruoštos darbus. Ir beliko tik tai nustatyti greitį.
su kuriuo staklis pjaus mūsų detalę. Pradedam pjovimą. Mūsų padas yra išpjautas, štai tokia pjovimo kokybė gavosi. Kaip 20-tuko tikrai, manau, yra gerai. Šitos pusės, truputį reikia pavalyti. Gerai, tai dabar ką? Pjaustom likusias detalės. Važiuojam. Na štai, gerbimieji, visos reikalingos detalės padui pagaminti yra paruoštos, plokštelės visos yra supjaustytos, šešiakampis yra supjaustytas, veržlis 50 šešiakampis, varžtai 3/6, atraminės šitos plokštelės, kur irgi prisivyrina prie jų, irgi 3/6. Na, o visą kitą jau žinot, šitie 16, padas 20, atraminės 8 ir sujungimas 12 mm. Tai dabar pradėsime turbūt nuo tekinimo, atliksime visus tekinimo darbus, tai iš pradžių veržlės, varžtai, o po to viską kartu suvirinsim ir mūsų mechanizmas bus paruoštas. Rušinukas yra užfiksuotas grėbtuvė, tai dabar išsilyginam šitą plokštumą, padarom, kad šitos briaunos būtų gražios ir taip greitai išsilyginam visas 4 detalės ir po to pereisim prie grįžimo. Pradedam darbą. Veržlių rušinukai yra paruošti. Ir dabar mums reikia išgręžti ir ištekinti vidinę skylę. Kadangi mūsų varžtas bus M30 žingsnis 3,5, tai pagal katalogą mūsų diametras vidinis turi būti nuo 26,21 iki 26,77. Tai dabar pastatom 26 grąžtą, prasigręžiam ir kiek mums trūks, tada su peiliuku ištekinsim ir pradėsim srigimą.
Rušinukai yra paruošti srigimui, dabar beliko paruošti stakles srigimui. Jo. Tai greitai tada pastatom 200 apsukų per minutę. Taip, smulkus sriegis, dešinysis, gerai. Dabar pagal lentelę randam 3,5 žingsnį, tai bus C, 4, C, įjungiam padavimą ir pradedam srigimą. Pats vidinis srigimas nėra nieko ypatingas, jis atliekamas su tokia plokštelė. Randam 0, atvažiuojam atgal ir po to indikatoriaus pagalba paduodam po 1/10, na aš po 1/10, aš po daug nepaduodu. Pravažiuojam, grįžtam atgal 1/10 atgal ir taip daug kartų ten ir atgal. Labai geras būdas treniruoti atmintį. Taigi ką, pradedam mūsų srigiavimą. Gerai, kadangi varžtą jau turim pagamintą, tai šito varžto pagalba ir patikrinsim mūsų sriegį, ar viskas gerai. Viskas labai gerai. Viskas sukasi. Viskas tvarkoja. Tai dabar visas likusias veržles pagaminam lygiai taip pat. Ir tada pereisim prie varžtų gamybos. Nu štai ištraukiau aš mūsų veržlę iš grėbtuvo. Štai šitaip atrodo. Gražus paprastas sriegis. M30, žingsnis 3,5. Švarus. Ir dabar pažiūrim, kaip jis juda ant mūsų varžto. Labai gerai. Niekur nekabina, juda laisvai. Taip ir norėjom. Ir atsisuka irgi laisvai. Labai gerai. Na, o mes šiandien jau turbūt baigsim, kiek mes jau turim valandų. Pabaigsim rytoj. Einam miegoti. Na štai visos 4 veržlės yra pagamintos. Dabar galime pereiti prie varžtų gamybos. Bet prieš einant prie tekinimo staklių turim išgręžti štai tokią skylę. Nežinau, kam jinai yra skirta. Čia 13 mm skylė, gal kažką įsistato žmonės ar dar kažkas, bet darom pagal pavyzdį, todėl privalom padaryti taip, kaip yra pavyzdyje. Tai einam dabar greitai išsigręžti ir tada judam prie tekinimo. Varžtų rožiniai yra paruošti, skylutės yra išgręžtos, nutekinta iš abiejų pusių ir dabar mes turim nutekinti šitą šešiakampį iki tam tikros vietos, iki tam tikro diametro. Tai žiūrim pagal katalogą. Tai yra sriegis, reiškia, varžtas M30, žingsnis 3,5. Tai pagal katalogą turime padaryti nuo 29,95 iki 29,52. Čia yra mažiausias matmuo. Tai dabar fiksuojam grėbtuvę ir pradedam tekinimą.
Na štai mūsų detalė yra paruošta srėgimui. Iš karto nutekinau ir mūsų atraminės plokštelės fiksavimo vietą ir atsižymėjau, iki kur man yra reikalingas sriegis. Išorinis sriegimas niekuo nesiskiria nuo vidinio, staklis yra nustatomas lygiai taip pačiai, tik yra keičiamas peiliukas. Štai šitaip jis atrodo. Matote, čia yra dantukas, tas išsikiša į priekį, o vidinis atrodo štai šitaip. Vat ir visas skirtumas. O visas procesas yra lygiai toks pats. Pradedam sriegimą. Taip, manau, kad sriegimas jau yra baigtas, tuoj patikrinsim. Paimam mūsų veržlę ir bandom užsukti. Jo, viskas gerai. Sukasi laisvai. Jokių kliūčių nematau. Gerai, dabar likusius varžtus padarom lygiai taip pačiai. Na štai, visi varžtai yra ištekinti, visos detalės yra paruoštos. Dabar galim perėti prie suvirinimo. Suvirinimo darbus pradėsime nuo plokštelių, kurios užsimauna ant varžtų. O nuo šitų aš jau prikabinau jas. Ir dabar greit apvirinsiu. O apvirinimo naudoju aš tokį savadarbį, labai primityvų rotacinį staliuką. Tai paprastas blinas. Iš kitos pusės tiesiog va tok vaguolis už porą eurų nupirktas Litagroj. Užsimauna, va taip pastatau. Prikabinu masį ir va taip tiesiog važiuoju. Oba, tuoj parodysiu, kas gaunasi. Gaunasi štai tokia vat siūlė. Labai greitai. Kaip čia parodyti, nežinau. O šitaip gal. Na štai. Graži, paprasta, kokybiška siūlė. Gerai, tai dabar pradedam prie didesnių detalių. Tai dabar magnetukų pagalba išsistatysim šitas atraminės plokšteles. Iš anksto visas plokšteles, kurias bus privirinamos prie apačios ir prie veržlių, būtinai reikėjo nupjauti tuos kampus, padaryti tokias nuožulnas, nes šitas detalės virinsime po 3 siūles, ne po vieną, kad būtų stipriau. Ir šitoje vietoje irgi virinsim. Arba padariau tokias veržlėms laikyti tokius kronšteiniukus. Tai dabar viską sukabinsiu. Dabar čia stovi 0,8 vėla, viską sukabinsiu. Išsilyginsiu, o po to pastatysim vienetuką ir apvirinsim jau ant didelių srovių. Užpurškim mūsų staliuką, kad būtų švarus ir nebūtų tų purslų. Ir dabar viską išsilyginam maksimaliai paraleliai, ant kiek tai yra įmanoma. Prikabinu. Išorėje bus viena didelė siūlė, o viduje darysime po 3 siūlės.
Nes toks matmuo turi būti, nežinau kodėl, bet tiek plokštė, tiek tas atstumas turi būti toks, koks turi būti. Taip, atraminė siena. Atraminė siena. Siena atraminė. Gerai, ir čia gerai. Taip. Veržles prikabinsim. Prikabinam iš karto 2 komplektus. Pakeičiau aš suvirinimo vielą iš 0,8 į vienetuką. Paėmiau didesnį pistoletą. Ir dabar ką? Iš šitos pusės, iš išorės darom vieną didelę siūlę. Čia irgi. Viduje praeiname irgi po vieną siūlę, o po to iš šitos pusės dar po 2 siūlės dadėsim. Pradedam tada nuo išorės. Štai šitaip išorėje atrodo ir štai šitaip atrodo viduje. Dabar vieną siūlę padarysime va čia, o antrą padarysime ant viršaus. Po to parodysiu, kaip tai atrodo. Štai kaip atrodo triguba siūlė. Viena mūsų siūlė yra tenai, kur tas buvo nupjautas kampas. Antra eina ant plokštės ir trečia siūlė sujungia. Gaunasi toks didelis katetas. Ir iš karto padariau tą vidurinę siūlę praėjau. Dabar apsivirinu likusias vietas ir tada virinsim veržles. Lygiai tokiu pačiu principu. Taigi judam. Po kelių minučių, štai ką rodo termovizorius. Na, termovizorius, aišku, toks telefone, bet vis tiek visa plokštė yra karšta, ten virš 120, prie pat krašto 5-8. Didžiausia šiluma susikoncentravusi, aišku, ten, kur yra daugiausia metalo, kampuose. Plokštelės daugiau nei 120 laipsnių. Praėjo po suvirinimo, žinokit, kokie, 5 minutės. Ir štai kaip šiluma pasiskirsto ant plokštės, matot? Nuo kampo. Ir eina tokiu. Pagrindinė plokštė yra suvirinta, dabar galime pereiti prie mūsų veržlių. Tai viskas taip pačiai prikabinta. Pirma siūlė, po to antra, po to trečia iš abiejų pusių. Ir po to dar iš čia prisivirinsim. Tam, kad nesugadinti sriegio, būtinai uždarom, tarkim, diskeliu. O taip paguldom ir galim virinti. Nes labai dažnai būna, kai patenka ant sriegių, tai po to labai sudėtinga yra ištaisyti. Tai ką, pradedam suvirinti.
Turim. Ir dabar likusias veržles lygiai taip pačiai. Ir gaunasi, dabar pasižiūrėkim, kaip atrodo, sargiai. Gaunasi štai tokia siūlė. Didelė, graži, iš abiejų pusių, triguba siūlė. Mūsų veržlės jau ataušo ir galima jas virinti prie mūsų pagrindinės plokštės. Bet čia yra vienas niuansas. Tiesiog jas privirinti mes negalime. Na kaip galime, bet labai sunku yra išsiaiškinti, kaip teisingai jos turi stovėti. Kadangi veržlės yra gan trumpos, viso labo tik 50 mm, tai žmogus fiziškai tiesiog nesugeba pamatyti, kaip jinai stovi. Šitaip žiūri, šitaip ar šitaip. Todėl būtinai reikia įsukti varžtą, mūsų didelį, ir jau varžto pagalba išlyginti veržlės padėtį, kaip jinai turi atsistoti. Va šitaip, pamatuot galima atstumus, po to prikabinam tiesiog, iš karto tik tai prikabinam, po to antrą varžtą pastatom, prikabinam, išsimatuojam, kad būtų lygų ir tik tada pradedam virinti. Nes mano vieną kartą tai buvo. Privirinau nepasižiūrėjęs, tiesiog iš akies ir varžtas gavosi va taip, va kreivai stovėjo. Teko viską nupjauti ir daryti iš naujo. Todėl visada geriau sugaišti šiek tiek laiko, bet padaryti gerai ir teisingai. Tai pradedam darbą. Vieną pačią tiek tam, tiek pašoms. Jo, ir dabar. Nes šitos plokštelės pačia neturi išlysti žemiau tos atominės. Labai gerai. Jau matau, gerai. Tiek. Labai gerai. Viskas. Gali daryti. Vis tiek žinok, išlygti vaštų man reikėtų. Jeigu išsinorėti apie veržlę, arba viskas aišku. Aišku, aišku, išlygti man plokštelė apsirinti. Taip atrodo pirma siūlė. Būtinai užeinam už kampų, kaip į vieną pusę, taip ir į kitą. Ir svarbiausia, virinant neįpjauti kampų, kad nebūtų įpjovimo, nes tai yra skaitoma broku. Ir dabar dar po dvi siūlės. Visi darbai yra praktiškai padaryti, liko tik vienas darbas. Mums reikia iš šito strypo, tai apvalus paprastas strypukas, pagaminti rankinėlę. Aš jau vieną pagaminau, štai šitaip jinai atrodo. Pats paprasčiausias ir pats lengviausias būdas ir pigiausias būdas tą padaryti yra privirinti du strypus arba du varžtus prie kokios nors stipriai stovinčios plokštumos arba kokio nors stulpo. Mūsų atveju tai yra stulpas, kuris laiko kreipiančiąsias krano. Galite pastebėti, va čia tiesiog įdėjau du varžtus prisivirinau. Ir labai paprastai va taip va įdedam tarp jų ir po truputį pradedam lenkti. Po truputį į vieną pusę, po to į kitą pusę. Ir tokiu būdu išsilenkia va toks va dalykas ir turim rankenėlę. Jeigu per daug, tai tiesiog atvirkščiai atsukam ir paspaudžiam. Tai dabar gal pademonstruosiu, kaip tas visas atrodo dalykas. O tai pradedam. Galima iš pradžių į viršų. Po kokį 1 centimetrą va taip nuleidžiu. Šiek tiek paspaudžiu.
Kai jau didesnė dalis yra toj pusėje, galima apverst, kad būtų didesnis virtys. O matot, jau pradėjo lenktis, tai tada galite pastebėti, kad jau pradėjo lankstytis ir tokiu būdu galima paspausti stipriau, galima mažiau. Labai stipriai spausti nerekomenduoju, nes paspausti vienodai kiekvienoje vietoje gali būti sudėtinga, todėl geriau visur po truputį. Visur po truputį, nėra čia kur skubėti, darbas šitas nėra ir taip daug laiko neužima. Tam, kad suprast, kokį tą apskritimą padaryti, lengviausia yra, tai geriausia yra pamatuoti plokštelės plotį, taip sužinosime diametrą ir nupiešti tiesiog kur nors ant stalo ar dar kažkur. Ir visą laiką galima bus pasitikrinti. Ir tada tiesiog, kai turi kažkokį šabloną ar nubraižytą liniją, gali pridėti ir žinot visada, kurioje vietoje reikia palenkti daugiau ar mažiau. Turiu ant stalo nusibraižęs savo. Na štai, po visai trumpo laiko galime tiesiog pridėti prie originalo ir jau praktiškai viskas sutampa. Šiek tiek dar palyginti, kad būtų idealiai. Ir viskas. Toks labai paprastas būdas. Tai dabar sulankstau ir prisivirinam. Na kągi, suvirinimo darbai yra baigti. Dabar mums beliko viską išsivalyti, nušlifuoti visas briaunas, visus aštrius kampus, išsivalyti siūles, įsukti varžtus ir bus baigta. Tai aš dabar einu nusišlifuosiu ir nusivalysiu mūsų gaminius ir netrukus grįšiu. Na štai vibropadai yra pagaminti, viskas yra išvalyta, nušlifuota. Beliko tik nusipirkti veržles, tai pakeliui važiuodamas pas klientą užsuksiu į parduotuvę, nusipirksiu veržlių standartiniam 30 ir viskas, užsakymas yra vykdymas. Tikiuosi, tai šiandien būtų tiek, tikiuosi bent kažkam tas video buvo naudingas. Ačiū, kad žiūrėjote ir viso.